Sveiki visi, su jumis aš Paulius ir matote, šiandien aš žaidžiu bei filmuoju Farming Simulator 19. Taigi štai, šiandien iš tikrųjų turime, kaip matote, nemažai pasikeitimų ūkyje, nes iš jų kas stebėjot, kas nestebėjot, nežinau, streamų, tai daugelį dalykų dariau per streamus, aišku, dar kai ką dirbau ir už kadro, bet šiaip jo, galėtų daugumą pamatyti streamuose, tai jo, užsukite būtinai streamus, užsiprenumeruokit kanalą, kad galėtumėt gauti notifications, kada aš streaminu ir panašiai. Tai va, kas pasikeitė iš tikrųjų? Nuo praeito video, kur jūs matėte, tai vietoj John Deere nusipirkau Fendt 930, tai va tokį senesnį modeliuką, bet visai tikrai geras modas ir puikus raktoriukas. Gale ta pati, 300 arklių. Čia tada nusipirkau dar vieną priekabą, iTrunner Packetą, tai pasiėmiau konteinerį vieną ir dar vieną konteinerį. Na, pamaniau, kad sėk tai būtų galbūt šiek tiek ir kaip ir pigiau turėti, čia galime turėti daug priekabų realiai. Tai mes galėsime pirkti konteinerius ar platformas, žodžiu, dėtis ant to ir tiesiog turėti ant vietos vienos važiuoklės, vadinama, daug konteinerių ar kitokių platformų panašiai. Toliau, čia šitas garažas yra iš Precision DLC, tai žodžiu, tas pasikeitimas, nusipirkau garažą. Ta nežinau, ar matėt, prie tam video aš nei to neturėjau. Žodžiu, hevra, šiaip nemažai pasikeitimų, na, mano video, jeigu reikės viską ir įsiaiškinti. Gerai, iš tikrųjų, kas šiandien yra? Šiandien reikia nusikulti grūdus, nes jau yra užaugę. Čia osialka, nežinau, kas matėt, kas nematėt. Žodžiu, kuriam. Šitas kombainas yra ne mano, išsinuomojau. Tiesiog trūko pinigėlio, kaip sakant, iki nusipirkimo, tai išsinuomojau vis dėlto, nes, nu, žinot, kam to prasme, kam pirkti, jeigu galim ir išsinuomoti. Tai štai, dabar, žodžiu, lekime iki lauko. Na, kėdė ir nenusiplau, nes irgi nuomojaus dėvėta, kaip visada. Aišku, baig nukris mane už čia. Žodžiu, varom per šičią. Per šičią nuvažiuosim. Tai va, žodžiu, išvarysim šiandien nusikult. Iš tikrųjų, labai senai nevežadžiau, va taip, nedariau video Alpine žemėlapį iš tam mūsų Erle Grantė, tai tikrai pasilgau iš to žemėlapio. Tai va, sakau jo, daug ką darėm per streamus, ne tik šitame, bet ir kitose mapas, ir sovietinis buvo, ir Eurotrako ten darėm, žodžiu, sakau, tikrai, užėkit, tikrai įdomus gan streamai, manau. Na, o dabar važiuokime nusikulti savo šiandien javų. Aišku, kūlėme ir prieitą kartą, bet sakau, vat, per prieitą epizodą kūlėm, bet kaip matėt, sakau, kad jau, kas matėt, kas nematėt, tai jau per streamą labai daug buvom praėję čia, tai, žodžiu, dabar darysim biškį kitaip. Pasidėsiu, čia dabar vežimėlį. Tai va, turime šiandien rapsų lauką visą. Turime dar ir kitur, aišku, žinau, visokių laukų. Tai va, šiandien kulsimės rapsą. Atsivešim, nežinau, mėginsime galbūt, dar turėsime galbūt ir žolės nusipjaut. Nežinau, žiūrėsim, kaip mes čia viską spėsim. Lema, biški mažas, toksai, kaip sakant, mažas vežimėlis yra tokiam dalykui, tai... Nu, žodžiu, galbūt čia nemaišys man. Bus gerai. Tai va. Mėginsim dabar nukult. Unfoldinam. Paliekam dabar šitiek darbininką, aišku, atsivarysim viską. Žinot ką mes turim? Dar mes turim iš tikrųjų ir karvių pieną priduot. Tai... Vadžiam R raidę. Ačiū, kiek man reikia išvežt. Žiūrėkit, mes galėsim gauti čia mokesčiai. Ir mes gausime už karvių pieną. Čia mes galime... Žodžiu, talpiklį čia 800 tūkstančių litrų, bet mes turime 20, kiek čia? Mes turime 25 tūkstančius, nu, ai, ne, aš turim 18 tūkstančių litrų, tai, nu, nėra nei daug, nei mažai. Žodžiu, spaudžiam, ok. Vsio, sold milkas, parsidavė pienas. Ir va, gavome pajamų, aišku, dar biškį nuskaičiavo mokesčiai, bet tai yra visiškai normalu. Kūrime savo fendą. Jo, iš tikrųjų, acceleration'as galbūt ir nėra pats didžiausias, nes vis tiek čia yra daug ašių. Matot, yra 3 ašis, tai priekaba tikrai sutverta, kaip sakant, itin dideliem svoriam. Tai, nu, vis tiek, fendui, kad ir koks, aišku, 300 arklių nėra mažai, bet netgi jam, žinokit, kartais tikrai jaučiasi. Aišku, čia dar yra tik tais tuščias, o kai pasikraus pilnas, bus visai kita kalba. Tai va, iš tikrųjų, ką dar padariau, tai kai man užsėjau tą kalną, nes, nu, tiesiog yra neįmanoma čia dirbt tam kalne. Čia geriau paliksim žolę pjaut, žolę dar kažkaip pieną nupjaut vis dėlto, tai... Žodžiu, užsodintam žolę, nežinau, ten reikės pjausim, reikės nepjausim. Čia nelabai esmės turi. Sukam čia šitą keliuką. Tai aišku, nežinau, jeigu mum įtems, tipo, jeigu įpils, tai pilsim į pakeltą konteinerį. Jeigu ne, tiesiog atvažiuosim, nusileisim va štai taip. Tikrai geras dalykas iš tikrųjų.
Mums čia reikia biškį į priekį pastumti, ne jo, kad nepasistumsi. Štai va, mes galime atkabinti, net atkabinau. Va, kabiname konteinerį. Ir galime važiuoti pasiimti kitą konteinerį. Tai va, iš tikrųjų galima taip labai labai gerai sužaist. Skui, ypač jeigu multiplayer labai geras dalykas, jo per vieną konteinerį nudimpiai, palikai, žmogus susipylė, viską. Žodžiu, jie dabar tiek užsitimpiam, nes tiek reikės kažkur davažiuoti. Jo, dabar tos galim užgesinti iš tikrųjų. Gerai, ką turime šitą? Šį čia mes turime, vat, vėlgi, sėmėje, viskas sutvarkiau, sakau, vat, turiu dar, nusipirkau šitą traktoriuką, nes, sakau, jeigu buvote streamę matyti, nebuvote nematyti. Tai va, dabar aš čia važiuoju, susiju papjaut, kabinamės šienapyvę, nes, sakau, tas tikrai yra įdomus traktoriukas, firma ta pati kaip ir elektrinukas, aišku, čia ne elektrinukas yra, čia yra dizelinis aparatas, bet tikrai geras aparačikas. Tai va, dabar iš tikrųjų pažiūrėkime, galbūt turime kokių kontraktų, galėtume su savo technika, ką noris padirbti. Aišku, su savo technika būtų geriausia, šiai čia reikia daug purkštų visiems. Visi nori purškimų, čia kolimai pats išsinovavęs turi, tai nelabai. Iš tikrųjų, reikia nupjaut, kaip reikia. Use your own equipment or lease equipment for a reward by... Sakau, mes galime šiaip ir išsinuomot, tai realiai galbūt ir netgi išsinuomot būtų pigiau ir labiau. Tai vat šiandien galbūt nežinau. Šiaip mečiau nupurkšt geriau. Tai va, mums reikės ir su fertilizerį užsipilt. Tai aš manau dabar atseptinam kontraktą. Ketvirtas laukas. Ir varame, žodžiu, mes kalmum kula javus. Aš dabar tik supratau, kad aš atseptinau kontraktą, o savo... Nei purkštuo, nei išsinuomojau, nei to. Tai ja. Žodžiu, važiuosim su savo aparatais. Savo aparatą važiuosim tada. Man įdomu, ar ant kurio iš mūsų traktorių eina siauras padangas uždėt. Fendas faktas, kad neis. Elektrinukų, žinau, kad irgi neina. Nebent šitas Dzeusas gali turėti. Na, jeigu turės Dzeusas, mums taip pat, taip iš tikrųjų purkštuvo reikia nusipirkti. Tai nežinau, jeigu jisai galės, tai bus labai puiku. Na, jeigu negalės, jau turėsim biškį bėdų. Šiuo, aš mėštų klaratuos, bet irgi dar yra pilnas vienas, bet jis irgi yra išnuomuotas, yra ne mano, tai... Žodžiu, man reikia dabar irgi nusikult viską, vat turėsiu išsibarstyti dar mėšlą ir tada galėsim žiūrėti. Jaučiu, kad narrow nebus. Narrow twin wheels tik tais. Dabar žiūrėkime, ką mes galim iš purkštuvų nusipirkti, nes mums purkštuvo taip reikės iš tikrųjų. Turime X-treką, čia yra 18 metrų, bet nors mes galim jį keist. Jo, mes galim padaryti 40 metrų, 86 gabalai kainuos. Bet... Narrow. O, tipo, tas net geriau. Negu narrow. Na, nežinau, aš kodėl paliksim narrow. Mes galim dar dėl vietą nusipirkti, tai numuš kainą, tai aš manau taip ir nupesdysime. Nusipirksime 40 metrų. Jo, biški brangiai kainavo, nemažai. Mums ten reikia fertilizer, bet jis sakė, kad būtų tai... Nupurkšim, kaip čia pasakius. Tai va, žodžiu, hero varo, dabar aš pasiimti purkštuvą ir tada mėginsime mes nupurkšti tą mūsų kaimynų užsakytą lauką. Na tai va, atvykome lygi purkštuvą. Tai va, dabar susipilsime, žinoma, bet pirmą aš norėčiau jį susiremontuoti. Turime iš kur daugiau technikos, turime daug technikos. Ai, tai ketvirtasis laukas, žiūrėkit, yra visiškai prie pat mūsų kombainų. Tai tas labai gerai, arti važiuoju iš tikrųjų. Prie pat savo lauko, tai tas yra puiku. Tai va, riedėkime iš tikrųjų link savo lauko. Nu, ne link savo, link savo darbui dabar atlikti reikimo lauko. Tai va, kevra, kai matėt, paskutinis video buvo ryšiai pamokėlė, kaip atsiųsti ryšiai dar ir viskas sustvarkyti, tai tikrai mačiau, kad daugelį buvo naudingas, tai malonu, kad padėjau iš tikrųjų. Aišku, sakau, pasakiau viską, ką žinau pats, tai mačiau daugelį tikrai paėjo. Kiti bandyti ir kitus žaidimus, sakė, kai kuriem paėjo, kai kuriem ne. Jeigu dar nežinote, tai kaip naudoti shaderiais farmingą, tai spauskite kortelę viršuje ir galėsite pasižiūrėti, kaip tai atlikti. Tu, aišku, malonu, hera, kad žiūri, aišku, malonu, kad užskat streamus, kad man labai malonu, kad daug žmonių, vis daugiau žmonių daugėja mano kanale ir pabiškiu biškiu plečiamės, tai labai malonu. Čia fertilizeris, bet čia nieko nėra, dar užaugė, žiūri, ne? Na štai, šiaip net tai dar susikonfigūravau šiek tiek. Tam reikėjo šiek tiek biškį galbūt pastumt. Nu žodžiu, čia biškį dabar lyčinai bereikalingai purškiam. Pažiūrėkite, ar šitą kontraktą, kada jo, šitą darom kontraktą, tai... Tai va,
Tikrai, tikrai geras aparatas. Geras dalykas, aišku, yra tas vat, automatinis vairavimas. Labai patogu, aišku, čia dar biškį reikėjo biškį netai padaryti. Mūsų kombainas, aišku, jau yra pilnas, tai reikės, iš tikrųjų, jį jau, kaip sakant, jau reikia jį išpilt. Tai pamėginsim. Šiaip su jūs strėlė, nu, taip aukštai gal neišsikelia, tai galbūt reikės netgi nuleist visą konteinerį. Na, bet skau, čia nebėda tikrai čia dėl to nuleidimo, tai nuleisim. Nustatome, bet 40 metrų tikrai paima konkrečiai. Aš kažkada čia pamatėt, ar prieitam epizodinę, ar užpirtam, nesimenu, bet purškime su ten labai mažu. Tai tikrai, tikrai buvo nemalonu. Iš tikrųjų turime daug kontraktų, iškui, ir galime dabar su prukštu, kaip tik turime užsipylę fertilizerio. Tai reikia žiūrėti, kad atsipirktų, iškui, bent jau kažkaip paviškį atsipirkinės mūsų Kverneland Group, Kvernelandas prukštuvas. Šiaip tikrai, aš nežinau, kiek arklių reikia, nu, bet manau 150 arklių, ar 140, kiek mes čia turim šitam dzeus arikė, tai manau tikrai pilnai pakanka. Aišku, jeigu būtų galingesnis, pavyzdžiui, prie fendų prikabintumėm, tai galėtumėm ir greičiau nupurkšt. Bet vis tiek, aš manau, kad tikrai neblogas tikrai dalykas yra. Tai aišku, aš dabar naudoju, gėlą negaliu dabar parodyti, tai naudoju planšetę, kaip vat, galima sakyt, kaip sakant, visą kursorių, tipo, kurio galėčiau reguliuoti. Tai vat, galima viską aš per planšetę dabar ne per klaviatūrą reguliuoju, tai galėsiu padaryti, galbūt, jeigu norėsite tokį tutorialą, kaip naudotis tą Sim Dashboard aplikaciją, nes per streamus tai mačiau tikrai, kad daug kas sudomino. Tai aš tikrai galėsiu jums parodyti ir papasakoti apie šią aplikaciją plačiau. Nes tikrai yra geras dalykas, čia praktiškai galima kaip traktoriui. Aišku, mano dzeusi dabar nėra pavyzdžių, kaip galėtumėm parodyti, kaip čia viskas vyksta, bet žodžiu. Tai va, aš pasuodžiu automatinį vairavimą, jis nusistato, kiek jam reikia. 82%, tai iš tikrųjų nuvažiuosim iki galo ir baigsis šitą misiją. Tai va, Hevaras, ko atėjo 21 metai, šiuo kas dabar tik žiūrite, nežinau, kada jūs žiūrite, galbūt žiūrite po mėnesio, kai video įkeltas ar kada. Iš tikrųjų buvo 31 gruodžio dariau streamuką, tai jo, iš tikrųjų dabar su naujais metais visus, ko dar nemokas, ko nebuvau ten sutikęs ir panašiai, galėjome, iš tikrųjų, va, sakau, galiu dabar pasveikinti su tuo kolektinam. Važiuosim, iš tikrųjų, dar nupurkšt porą laukų, manau, bet dabar eikime palei mane, privarykime traktorių, kad jis galėtų išsipilti ir žiūrėsime, ką mes čia gausime. Tuo gavome virš 4000, tai tikrai yra gan geras dalykas. Iš 4000 už tokį, kaip sakant, mažiuką darbuką, tai visai yra gerai. Žiūrėkit, galbūt netgi ir palysim. Labai būtų puiku. Palenda. Bet aš tikiuosi, žiūrėkit, sekšinėl nepila, nebent gali būti, kad reikia jam, jog jisai būtų nuleistas. Čia galimas variantas iš tikrųjų. Jo, jam reikia būti, kad jis būtų nuleistas. Arba tiesiog aš gal nepataikiau pastatyti taip tiesiai, nu bet žodžiu nesmė. Galvoju, arba nupurkšti, aš manau, žiūrėjau dar bent jau kokį vieną ar du kartus nupurkšti, dabar šiek tiek pagreitinsiu, kad toks neįdomus darbukas būtų, paskui galbūt eisime šiek tiek papjauti žolės arba pasišerti gyvulius, arba aišku investuosime į dar vieną pinigų uždirbimo rūšį, taip galėčiau pasakyti. Na, o dabar aš einu šiek tiek pavykdyti dar kontraktų, kad šiek tiek pinigėlio dasidėtų į mūsų, kaip sakant, ūkio plėtrą. Na tai va, žodžiu, nusipurškiau
tuos visus kontraktus. Va, šitiek atsivariau dar vieną traktiliuką, nes biškį buvo pritrūkęs. Pritrūkęs jo chemijos, tai nedaug tai trūko, bet vis tiek reikėjo pirkti visą ir jo. Tai va, šiandien šiek tiek uždirbau jau. Dar buvau vieną nusipirkęs bačiukas, ir iki dar apie 3 tūkstančius nuskaitę, tai... Nu, uždirbame 14 tūkstančių, manau, tai va. Vis tiek yra pinigas, vis tiek, jau sakant, yra pinigas, tai... Tai va, ten kombainą irgi dar vieną kartą išpyliau. Eina, pasirodė ir užkeltą konteinerį išpildus, jo, gal nepataikiau tada tą kartą. Tai viskas yra gerai. Žodžiu, dabar šitą traktoriuką paliksim. Štai šį čia, manau, kažkur... Lai, jis čia būna. Ir pažiūrėkime ir patraukime šitą savo... Šitą, aišku, traktoriuką. Tai va, sakiau, galbūt papjaudį reikėtų. Tai va, palei mane dabar varysime šiek tiek apsipjaut žalės, iš tikrųjų. Paimsim elektrinuką, aš manau, iš karto, kad... Kaip varytų, kaip grėblys. O presiuką dabar pagal kas galbūt nereiks. Iš tikrųjų, dėl ko aš noriu vėl prisipjauti žolės, nes manau, galbūt reikėtų dar vieną rūšį pradėti auginti, tai avinukus. Pažiūrėkime, kiek mums iš tikrųjų avinams kainuotų visas tas narvas ar... Ne narvas, visą vietą. Žodžiu, pastatom šį čia. Jo. Galbūt biški šiek tiek skubotas dalykas, bet jo. Kaip? Jo. Taip, sumokam šitą. Sumokam visus šitus čia... Už viską čia reikia, čia kad vandens instaliuotų. Plumber, jo. Ok, atveš viską čia, viskas sustatys. Dabar nusipirkime avinukų, manau. Jo, nusipirkime biškį tokių, biškį tokių. Čia reikia aišku neįsijaus, nes čia... Jo, biškį čia žiūriu, kad jau prireiks čia aparatų. Mhm, tai va, hebra, turim avinukų. Šiuo mes dar karvykiu, mes jau karvykės realiai jau brahamai mūsų jau jiems reikia ir vandens reikia visko. Žodžiu, sunkiai aš čia bespėjau viską suktis. Pažiūrim, kiek čia mums kainuotų dabar, jeigu mes parduoti norėtumėm. Rapsas čia. 1300, Felsburn Grain Mill. Tai jau, mums reiks tiek į traukinius varyti, tai to pačiu dabar galime traukinuką užsikurt. Prisivarysim iš karto čia, nes manau šiaip tai visą žalią vamuros lygtis iš čia turiu iš to išvežęs, kaip pagaliau perpratau viską kaip čia veikia, tai čia vat mes su traukiniu galim pervežti, tai viskas čia supratau, aš geriau reikia stabdyti, jau biškį per daug išsibėgėjau. Tai va, ką mes čia, kanolos mes dar turim, žiūrėkit, 65 tonas mes turim realiai, tai realiai aš dar nežinau, ką mes tiek daug turim, iš tikrųjų, tai jo, pripilsim šitą. Tai parduosim, gausim pinigėlę iš tikrųjų. Visai buvau nežinojot, nes man, aš talpyklas realiai nestatau ten. Nes čia vis tiek praktiškai moka geriausias kainas, tai aš čia galiu kaip sandėlį laikyti savo, tai... Man jokio tolko tipo nėra laikyti kažkur ten kitur. Tai va, yes, parduodam. Ir va, gavome 128 tūkstančius, tai yra pats tas iš tikrųjų. Labai gerai, kad tiek daug gavome, tai... Tai va, mums dabar reikia jo rinktuvo mums reikia. Ką iš rinktų, gal iš modų ką nors turime. Modų čia kaip ir... Nu ką, iš Alpine Pack'o turime. Tai va, žodžiu, parsivariau, nusipirkos tą visą rinktuvą. Pervariau kombainą, dar kūro reikėjo užpilti, žodžiu, tai... Turėjau žibiškį reikaliukų, nuvariau, užpyliau kūrą, viską. Dabar gerai kabinsim grėblį. Ai, bet to ką dar padariau, tai pardaviau tuos vat plūgą trijų korpusų. Ir pardaviau dar kultivatorių prie tų mažiukų traktoriukų, tai vairiau viską darysim, tokius sunkesnius darbus dėsim ant fendo. Savaime suprantama, kad šiek tiek papjausim, manau, bent vieną ir galėsime iš tikrųjų surinkti. Biškį sakau, reikia būtinai yra vienam, yra mūsų, yra aviuką mūsų ir šitiem. Žinoma, ir karvėm, nes tuos irgi biškė su apleidęs, neslėpkim. Tai, taip jo, nieko geram. Taip, mažai. Vala, kodėl jis įlep. Man čia nepatinka, tai jau, kad pradeda nusistatinėti, sakęs. Į šonus, be šonų, viską jie čia. Žodžiu, gerai viskas dabar yra. Tai va. Pagrindinis dabar šitas yra kaip ir pjevimui, dabar tai tikrai tinka, jis gerai. Šiaip greit važiuoja, kiek čia važiuoja, žiūrėkit, 22 pjaut galim.
Tai yra labai greit, iš tikrųjų. Elektrinuks griebti tiek nespėja taip greit. Tai bus galbūt biški problemų, reiks kažkokį kitą... Nu, kitą traktoriuką aš ne, elektrinukas jau pas manęs šiam sezonėse jau bus tiesiog, kad ir kaip egzempliorius, galim sakyt. Kad tiesiog jį turėt. Nes šitas tai jau jo, konkrečiai greitai. Ten tas šiandien tam šiaip irgi turėtų būti sunkiai. Nes tikrai... Palei arklis jisai pasuka, bet palei svorį, taip pat kiek jisai pats gali turėti jo, tai nu iš tikrųjų sunkokai jam turėtų traukti būti. Nes tas svorį vis tiek gali jisai, sakykim, užsidėti vis tiek 34 tonus ant tokio mažo traktoriuko. Nu tai yra daug, iš tikrųjų daug, tikrai daug. Man svarbiausia, kad nepabėgtų iš tikrųjų. Elektrinukas, jo. Kaip matote, mapą apačioj, matot, viskas dabar čia pabiškai priškėja, kaip matot. Tai skau, čia yra tas Precision DLC. Iš tikrųjų, mes jau taip kaip ir normaliai neišbandėm, iš tikrųjų per streamus bandėm, tai per streamus ten įsiaiškinom daugmaž kaip ten viskas ką veikia. Skau, čia dabar daug nevariau. Blem, kai jūs greitai einu. Reikia padaryti ten kokią kad 10, kad per daug nepabėgčiau. Tai va, iš tikrųjų, toks mūsų farmingas, iš tikrųjų, aš nebiš galbūt toks biškį prikimęs buvau, nežinau, galbūt nelabai ir įdomus epizodas, bet būtinai norėjau sugrįžti šitą DLC, toliau pratesti, vat, šiose Alpėse, tai būtinai, sakau, reikia nufilmuot. Tai va, šitą video sumontuosiu, aišku, ir įkelsiu iš karto, žiūrėsiu, kada čia išeis, įkelt, kuo greičiau stengsiu, žinoma, skaužiu ir dėkusiam, kas... mane žiūrit, kas remiat per streamus ir visi, kurie laikinat ir užmetat laiką, taip pat nepagalėkit, aš žinoma, laiko ir ant šito video, tai užima tikrai laiko, tai nepagalėkite laik mygtuko. Na, ką turbūt, aš galiu pasakyti, kad ačiū, kad žiūrėjot, susitiksime sekančiame video arba sekančiame streame, nežinau, į kurį jūs papulsite, ir jo, turbūt, sakau aš jums, dėkui, kad žiūrėjot, ir iki.